Septintas testas. Septyni žmogaus supratimo lygiai. Mes dažnai nesusikalbam su kitais žmonėmis ne dėl to, kad jie durni, blogi, arba mes tokie vat, nemokam su visais sustart. Mes šnekam netitinkamai pagal supratimo, suvokimo lygį. Praeisiu per būtent tą bendravimo komunikacijos. Yra nulinis lygis, kada, pavyzdžiui, jūs kalbat, jūsų neklauso, negirdi. Paskui girdi, klauso, supranta, jo, yra kur supranta, nesupranta, supranta, priima, transformuoja, daro ir gauna rezultatą. Įsivaizduokit, jūs ateina su kažko bendraujat, komunikuojat, bandot paaiškinti, tai jis tik jūs girdi, arba tik tai supranta, bet jis nepriima jūsų. Ir kai jūs šitą metodiką įvaldysit, patikėkit, jūs visada sutarsit su savo komanda, su savo šeima, su savo vaikais. Ir čia jokio nemanipuliacija, man tas labai visada juokingas, ir čia irgi viena iš priežasčių, kodėl paprašė rašyti šitą video. Mums mokina tokių dalykų. Labai keisto. Bet koks bandymas įsigilinti į kitą žmogų, suprasti jo poreikius, pas mus vadina manipuliuoti nori manimi, tu čia nori kažkur apgauti, iš kur tos baimės, neaišku, kada mūsų jas įdėgė. Bet faktas, kad yra durnai. Įsivaizduokite, jeigu aš žinau savo žmoną puikiai, kas ją patinka, ką jinai mėgsta, kas ją žavi, taigi aš galiu padaryti ją laimingesnę, negu jinai buvo iki man atsirandant. Bet tai, jeigu aš negaliu to daryti, ne, tai aš bandysiu taikyti, aš jai davanosiu gėlės, kurios nepatinka, aš vesiu į kiną, kuris nepatinka, vesiu į restoraną, nors jis nevalgo tokio maisto. Taigi, tai svarbus dalykas. Ir tai jums padės pagerinti santykius labai stipriai, suprasti save taip pat. Nes dažnai ir mes taip pat nesuprantam, negirdim, nepriimam, netransformuojam. Taigi, pamąstykite apie tai.